Brangusis, nu kodėl pas mus tokia didelė sąskaita už internetą? Ką, nu pažiūrėk, kiek reikia mokėti. Ha, todėl, kad kažkam labai dažnai skauda galva. Buvo. Kalbasi, du vyrukai sako, o tai žinai, kažkaip mano žmona sugalvo savaitėliai atostogų išvaro. O sako, viena, nu kaip su jo, sako, o tai kur vaikai? Nu tai sako, su ja. Tai sako, baigtų, sako, tai ne jie atostogų išvaro, tai tavo atostogos. Geras. Balkone stovėjo gera mergaitė ir bloga mergaitė. Abi mėtė kiaušinius į praeivius. Geroji pataikė 5 kartus, blogoji 2 kartus. Na, esmė tame, kad gėris visada nugali blogį. Turiu 2 apie triušį arba apie zuikį, kaip tu nori taip. Žodžiu, apie gyvūnus. Susirinkimas miške, kaip įprasta, liūtas karalius, miško valdovas sako, taip, visi susirinko, tai susirinkimą, ar ne? Gerai. Šiandien aš nusprendžiu būti žiaurus. Šiandien valgysiu, aš dabar valgysiu, suėsiu, surysiu patį bailiausią miško gyvūną. Zuikis taip į priekį išeina, sako, aš neleisiu šitaip su šernu pasielgti. Zuikis drąsuolis, geras. Taip, čia vienas toks, nu, paskaitykim. Nusipirko vyras, reiškia, naujus batus. Vaikšto po kambarį su batais, nieks nepastebi, žinai. Nu, gal nusimausi kelnes, nusivoja kelnes, vaikšto toliau. Nu, nieko, vaikas, žmona, nieks nežiūri, niekam neįdomu. Užpyko, nusimovė iš vis, apatinius, reiškia, tik su batais ir be nieko. Prieina sūnus, sako, tėti, sako, kas čia pas tu, taip, žinai, va, žemyn rodo. Sako, čia va tokia rodiklė, reiškia, kur rodo va į naujus batus. Kas sako, nu geras, faini bat, o žmona iš kito kambario. Eik, tu sako, geriau būtum kepurę nusipirkęs. Smetonos laiku anekdotą irgi gerai. Mano tokie 89 metų šiandien pasitaikė. Jeigu triušio nepamaitinsi savaitę, jis gali suėsti, praryti ir smauglį. O jei triušį laikysi savaitę atskirtą nuo jo patelės, tai smauglys pasigailės, kad prieš savaitę nebuvo prarytas. Geras. Šiuo metu aktualus anekdotas. Žmogus sėdi virtuvėje, sako, atėjo metas ieškoti kokio nors vergo, kuris man luptų mandarinus. Jo, būna per sunkiai užkabinę. Beje, meškos, kurios sutinka žmonės, galvoja, kad jie gyvena medžių viršūnėse.